Šiandien esam Utenoje, aikštelėje, kurioje pirmus žingsnius krepšinėje dėjo Jonas Valančiūnas. Šita aikštelė jau yra pakankamai sena, todėl mes kartu su Utenos miesto savivaldybe ir su Utenos krepšinio klubu nusprendėme ją atnaujinti. Būtent dabar ir vyksta perdažymo darbai. Šitoje aikštelėje netrukus prasidės LKL Street by Rimi gatvės krepšinio treniruotės. Treniruotės, kurios vyks kiekviename Lietuvos krepšinio lygos mieste, bus apie krepšinio žaidimus. Krepšinio žaidimais mes tobulinsime ne tik elementarius krepšinio įgūdžius, bet ir asmeninės kompetencijas. Tai yra sportuosime tam, kad išmoktume lyderystės, kūrybiškumo, komandinio darbo, kritinio mąstymo ir begalės kitų elementų, kurie bus naudingi kiekvienam atėjusiam žaidėjui, atėjusiam dalyviui, kasdieninėme gyvenime. O prie tavęs prisijungs ir puikiai pažįstami krepšinio veidai. Tai ne tik Lietuvos krepšinio lygos klubų krepšininkai, bet ir Lietuvos rinktinės nariai. Pavyzdžiui, Mindaugas Kuzminskas, Arnas Butkevičius, Deividas Sirvydis, taip pat LKL veidas Šarūnas Vasiliauskas ir begalės kitų žinomų krepšinio asmenybių. Visą informaciją rasi lkl.lt, laukia žiauriai smagus laikas. Varom į kiemą.